Novickas paduoda. Ir kamuolys už aikštę Marijampolės Sūduva. Ir galingas šūvis per kairę pusę, kas paduoda. Dar kartą Vincelovičius ir vėl žaidžia. Mėgaujasi žaidimu marijampoliečiai, jie bando atimti titulą iš varžovų, niekas, reikėtų sakyti, jų per daug neslėgia. Mažinti atsilikimą, kuris dabar yra 9-12. Ir ten labai paduoda Jonas. Vincelovičius priima. Ir dar kartą po to jau pats. Ir Patrikas Stankevičius paduoda. Labai stipriai. Ir vis dar reikės laimėti tiek pat, kiek ir iki šio seto. Tai yra 2 setus. Vincelovičius netaiklus. Ar vis dėlto taip apie gerus šio tinklininko padavimus. Viskas nesibaigė šio tinklininko padavimu. Ir prie pat tinklo. Du žaidėjai pasirengė blokuoti, po to Vincelovičius ir Stankevičiui padovanota proga. Ir štai taip. Dėjus suteikė progas. Romas Sueta, regis, tai buvo vienintelis likęs nelibero žaidėjas, kurio šiandien nematė. Tada. Matėme ir labai gerų padavimų, matėme ir klaidų, bet čia jau yra kažkas iš fantastikos Rikavičius. Šlominas ir štai taip, Vincelovičius, na ką jis išdarinėja. Kaliukas, kuris žaidės Rusijoje. Ukrainietis dabar, žinoma, Rusijoje turbūt jau nieko gyvų. Dar prieš porą metų, dabar jau ta žmogus, kuris tempia į priekį, yra Rakickas. Čebelis žaidžia gerokai mažiau. Prieš tai buvusiame sete labai neblogai veikia, na ir antrame ir trečiame duoda. Labai buvo gera jo padavimų serija. Viename setu regis antrame, tuo metu sėkmingi. Vincelovičius smūgiuoja ir patai. Na, mažoje finalo dalyviai. Ir pirmą kartą galėjo pirmauti. Šiame penktame sete jo pabaigoje. Amber Arlanga to nėra, o dabar jau nuo varžovų žaidėjų kamuolys užai. Dabar Sūduvos padavimas. Vėl didžiulė koncentracija, Vincelovičius. Šekaliukas, Vincelovičius ir kamuolys už ribų nuo bloko, kurį atlieka Polskus. Čia perdavimas ir štai taip. Kamuolys liečia tinklą. Keliamas kamuolys, Vincelovičius vakar pridaręs daug problemų. Andrejus Čmirovas, dar vienas legionierius iš Ukrainos, vakar žaidęs tik vėliau pasirodęs. Ketvirtame ir penktame setuose jis tinklinio klubas Kaunas Vytauto didžiojo universitetas ir tapo šeštus metuandis jau žaidžiamas šiame pirmame sete ir pabaigos dar nematyti. Dabar kamuolys už ribų 25-aisiais gimęs tinklininkas kaip ir Čebelis. Vincelovičius. Ir dar du ryškų žaidėjai, taip pat Petravičius ir Rakickas. O Vincelovičius yra vienas Gargždų komandos lyderių, jis. Ir per kairę pusę ataka. Vincelovičius, marijampoliečiai vakar. Ir kamuolys to pabaiga ir taip pat šia pradžia, šio seto pradžia, labai užtikrinta serija. Vos. Vincelovičius ir Navickas. Jo padavimas netoks stiprus, o Vincelovičius daro tai, ką jis štai taip siunčia, per daug nesitaikydamas. Ne vieno tokio kamulio šiandien nepaėmė. Kai Vincelovičius štai taip žaidė, dabar irgi, bet jau dabar nestruktelti komandai į priekį. Matėme prieš tai padavimą, po kurio iš karto taškai. 5 taškų pranašumą įgyja Gargždų ekipa. Ir
valandą beveik gali susitikti. Tikrai matėme tokius, kaip ir Baltijos lygoje. Vincilovičius į centrą. Čia smūgis. Ir puikus žaidimas.